Judam oba! Sveiki, vietinis iš Vilniaus ir ko? Kompany, jo. Važiuojame apsipirkti Lenkiją. Reiškiasi, kas norės sužinoti apie produktus, apie kainas, tas galės žiūrėti Vytos dienoraštis, kanalas Vytos dienoraštis. Ten bus kaip antra dalis, o aš papasakosiu tik techninę dalį iš savo pusės. Reiškia, važiuojame mes, turim laisvo laiko, nutarėm biškį apsipirkti, pasižiūrėti, sėdėti namie atsibodo jau ir taip tokios pailgintos atostogos. Tai reiškia, važiuojam su Fordu, su dizelinė mašina. Pirma mintis buvo važiuoti su elektrinė. Pagalvojam, čia 180 km iki Seinų. Gal elektrinė važiuoti 2 kartus reikės krautis. Jeigu nespausti ten iki 0, neįsodinti baterijos, tai 2 kartai normaliai. Šiaip užtektų ir vieno. Ir vat. Maršrutą susiplanavom per Aukštadvarį? Jo, susiplanavom per Aukštadvarį. Galvojam, taip ir darysim. Paskui pradėjau viską skaičiuoti. Tai sekundė. Čia kažkiek remontų darbai kažkokie tai. Pradėjau skaičiuoti, ar iš vis apsimoka, pliusai ir minusai. Taip, jeigu skaičiuoti, kad mes mašiną elektrinę kraunam namie naktinių tarifų po 15 centų, tai būtų apsimoka. Pirmin atgal, kilovatais plius minus, aš paskaičiau 100 kW, gal truputį mažiau. Paėmė suapvalino 100, tai būtų 15 eurų. 15 eurų Seinus 200 beveik kilometrų vieną pusę į kitą, tai iš tikrųjų yra pigų. Vien tas elektra kainuotų. Bet, ne čia, kaip sakant, taip rusų kalba, ne тут было. Taip negalima skaičiuoti, mes turim tada davažiuoti pilnai ir iki Seinų ir atgal, su tuo pačiu pakrovimu. Bet čia yra 4 kartus krautis, 3-4, tas pats. Tai gaunasi taip, mes gaištam laiką, vis tiek į vieną pusę valandą reikia sugaišti, po pusę valandos krautis, maždaug po 20 minučių, bet taip suapvalinus pusę valandos vienas krovimas, pusė kitas. Valandą ir valandas 3 važiuoti. Tai reiškia, gaunasi 4 valandas kelionė vieną pusę, 4 atgal. Ten, kol apsipirksim, tai visa diena. Jo, atrodo įmanoma, spėjam. Bet gaunasi, kad taip. Krovimas nebus po 15 centų, kaip naktinis tarifas. Krovimas tuose kolonėlėse po 40, nuo 43 iki 46 centų. Lenkijoje žiūrėjau net 50 centų, euro centų. Ir tada skaičiuojant po 43 ar 45 vidurkis, reiškiasi bus 45 eurai. Taip? 45 eurai. O su dizeliu 50 ar 55. Gaunasi, kad matosi, 9,4 litrai dabar užmestyma. 9,4 litrai, gal dar mažiau, nes čia skaitosi visi kamščių stovėjimai ir šildymas namie, kur aš mašiną šildžiau. Tai kai nukris iki galo susivienodins, gali būti ir 9 litrus tilpsime. Tai jeigu 400 km būtų, tarkim 400, tai kurą aš gaunu, dar pasakysiu, dizelį, ne po euro 60 kaip Lietuvoje, o po euro 25 paskutinį kartą, o dabar užsipylęs po euro 20 dar nuo rudens laikų. Todėl mums apsimoka, ant 100 km 12 eurų, 400 km bus 48 eurai, taip? Bet kadangi jeigu po 10 skaičiuoti, bet jeigu mažiau ir kilometrų mažiau ne 400, o tik 370 kokie bus, ir 9 litrai, jeigu tilpsime kūro, gausis į 45 eurai. Tai yra tas pats, kas su elektrinė. Jeigu yra tas pats, kodėl nevažiuoja su dizeliu? Plius, čia dar yra kokie pliusai. Čia galima, reiškia, pas mus 220 voltų yra, galim arbatinį užsikaisti, nors galim ir 12 voltų, bet ir 220. Kaip sakant,
dėl šito problemų nėra, dėl tos visos. Pavalgyti čia daugiau biški vietos, yra patogiau pavalgyti, daiktų prisikrauti kūzavą galima daug. Vat, ir tualetą įsidėti. Bio tualetą. Į elektrinį jau neįsidės. Įsidėti gali, bet kur tu darysi. Vis tiek reikės... Su tualetais iš krūmo. Jei reikės išimti ir eiti iš krūmų. Kažkur tai. Į krūmus. Nu, galima būtų sakyti parduotuviai susirasti, bet mes jau žinom Lenkiją, kad ten su tualetais yra problema. Ten tik didžiuose centruose. Nu, tokiuose kaip centrum handliovai, kaip yra va, tie centrai didieji. O tokiuose kaip paprastos, va, kaip pas mus Maksimos, ten irgi tos Bedrionka arba šitos didesnės. Nu, Kauflande kartais gali būti, jeigu jis centre yra didžiajam. Jeigu nėra centre, dažniausiai nebūna. Todėl su tualetais ten problema. Ten su šiukšlių dėžėm problema ir su tualetais problema. Ir su tualetais aikštelėse, kaip vat miško būna, taip kad be šitą žinom. Todėl geriau savo turėti. Ir savo tai yra tada nepriklausomas, kaip sakant, nuo nieko. Nereikia laukti, ieškoti, gaišinti laiką, jo. Būda be langų, užsidarėjai ir darai ką nori. Tai va, su šitą mašiną žymiai patogiau. Bet garsui pralaidė jinai. Šitą? Nu, būda. Ai, nu, garsai būda pralaidė, jo. Nu tai va, nutarėm su elektrinė pavažiuoti, paeksperimentuoti pavasarį, vasarą, nu kada, kai šilta, nes kai šilti orai, tada akumuliatorius netaip sėda. Nu, tada ją pakrauni maksimaliai 160 km ir jisai maždaug taip save ir veda, kiek kilometrų, tiek nuvažiuoji. Nu, nuo kaliukų kažkur tai dar taupai, dar susitaupyti galima, daugiau biškai pravažiuoti, bet nedaug daugiau. O jau žiemą ne, žiemą kartais ima ir daugiau negu reikia, pravažiuoji ten 100 km, o iš tikrųjų parodo 120. Nes šitas, nu, pečiukas veikia, jis nemažai atima kilometrų energijos. Nu, baterija sėda greičiau, kai šalta, nelaiko taip. Tai va, tokios problemos yra. Čia reikia tada mašiną, kad būtų jinai bent pravažiuotų 350 km. Tada galima kažkur tai su ją keliauti. Kas 300 km pakrauti, nu, tai jau. Tai va, taip. Važiuojam, kol kas visur sniegiukas. 0 laipsnių. Toks nei žiema, nei pavasaris. Artėjam prie Seinų. Kiek čia liko mums? 4 km liko. Nu vat. Dabar rodo 8 ir 3 litrai. 8 ir 3 litro ant 100 km. Važiuojant normaliai ten 790 pagal to ženklus. Taip kad apsimoka su dizelinė, nes elektra kolonėlėse tose labai brangiai. Jeigu tai būtų iš namų pakrovimas ir vienu įpu atvažiavai ir paskui kažkur tai ten pigiau gauni, nu, tai gal dar elektrinė. Arba pirminas gal užtektų pravažiavimą. Tai va, nu, principė bendroj sumoj vis tiek elektrinė šiek tiek pigiau, kadangi ten nėra nei tepalų, nei kažkokių papildomų remontą ten, nu, savikaina mašinos. Tai yra tas amortizacija mašinos tiek pigesnė yra negu dizelinės. Viskai bendrai krūvą sudėjęs per metus, nors ir ten kilometražas pagal tas krovimo kainą ten vos ne tas pats, bet vis tiek bendra amortizacija elektrinės yra gal ir pigesnė, jeigu neskaitant batareikos. Jeigu batareikai skaičiuoti, tai ten nauja batareika 5000 kainuoja. Taip kad ar padėvėtas skaitosi, nauja 7, tai nežinau. Rūkas stovi, temperatūra +2 laipsniai. Atvažiavome iki parduotuvės iš karto. Tai va atrodo, matosi, 167 ir 8 km čia nuo mūsų namų.
reikia dar Vilnių pravažiuoti visą, maždaug taip. Na, jeigu nuo centro Vilniaus, tai būtų 165 km. Įsieinu. Per Alytų, jeigu važiuoti. A jeigu per Aukštadvarę ir Kauną, tai ten virš 200 bus. Kur? Ai, čia šimt dabar. Oras toks drėgnas, +4. Bet šilta. Bet šilta. Tai vaikštinėti nėra, kad čia vaikštinėti. Užeisim dar į porą tokių mažų parduotuvių. Ir namo. Namo. Kas sustosim pavalgyti po kelių? Taip. Smart Home užeisim. Prie ežeriuko sustojam. Tokiai aikštelytėj pavalgyti. Iškasis arbatos, kavos maišelį. Prisipirkom. Turės kur pakabinti. Pilna. Jo. Čia kažkur pagalvot. Pakabos tai nepaėmėm? Ne. Nu, paieškosiu tai. Ne, va čia jis. Vieni trupiniai. Siurbsim. Kuopti reikės. Jo. Kaip skanu gamtoj valgyti Mes tik pusryčiavom kopūstai. 7 ryte. Mhm. Nu dabar 3:30. Lenkijos laiku. Mhm. Ojei. Žakutė pabėg. Kada ten? 7. 7. Tai va. Aišku, nekas valgyti ne namelė prikabinamam. Biški vietos čia mažoka, bet vis tiek daugiau negu lengvojų. Šitas rodo akumuliatorių, kiek yra voltų. Antras. Ne pagrindinį variklį, o antrą. O tas papildomai. Čia pas mane 4 akumuliatoriai. 2 po mano sėdinė, 2 po Vytas. Tai va, ir inverteris veikia nuo tų. Dabar užė, nes šaldiklis. Ne, inverteris neužė, bet šaldiklis užė, tai jisai veikia nuo mašinos. Nuo kokio jis veikia? Jis tada nuo šito antro veikia, kuris automobilinis antras. O tas arbatinį šildėm nuo kitų dar 2. Na, atsistato jam. Matai, jis paėmė iš karto daug. Paskui atsistatinėjo. Tai va. Važiavom pakelių kolonėlės, žiūrėjom. Tai Lietuvoje vidutiniškas kūras euras, nu, nuo 50 gal 3. Prie pasienio. Jo, vienoj kolonėlė matėm. Tai 56, 7, nu ir tai pagrindė euras 60. 62, 60, kiek ten net? 6 kažkas, jau, 61, nu va taip. Euro, nu vidurkį galim padaryti euras 60. A Lenkijai, na aišku, ten porą kolonėlių tik buvo, nes pasienis čia arti. Tai va, ten buvo euras 56 vienoj. Nu, be abejo, gal kur į Gilumą važiuoti biškį pigiau. Nu, galima pasakyti, kad turbūt plius minus keliais centais gali būti pigiau negu mūsų vidurkis Lietuvos. Tai va. Vokalas jau užmiestis, koks viršijam greitį čia jam. Va, pradeda temti, mes važiuojame namo, Lazdijai, ką tik čia buvo. Tai čia dar valandų kokie, nu gal 2 valandas nedavažiuosim, per 2,5 maždaug. Sušilom, geriam kavos. Kūro rodo 8,5
atėjo. Kelitos 10 km liko. Šlapdriba prasidėjo ir šitą, nu, buvo jau sniegas laukuose pasirodęs, o Lenkijoje ne gramo sniego. Nu ir Lazdijose ne gramo. A dabar truputį irgi va nėra, vienoj vietoj buvo pasirodę, dabar nėra, nes lyja. Bet jau pereina į šlapdribą, temperatūra jau +1 liko. O kaip krenta? Buvo +4. Va, kiek čia, 30 km atgal, jo. Dabar +1 jau. Važiuojam iš šiaurės rytus. Oras keičiasi. Kiemą, va, rodo 8,2 litro ant 100 km. Užeisiu namo, paskaičiuosiu, kiek kilometrų padarėm. 309,90, nu, 310 km. 340, kiek tai, nematau, 339. 339,9. Jo, nu, 340 km su 8,2 litro ant 100 km. Namo ateisiu, paskaičiuosiu. Kita diena. Paskaičiavau aš mūsų kelionę. Padarėm 340 km ir ant 100 km 8,2 litrai kuro valgė mašina. Vat, buvo vienu metu 8,1, bet paskui 8,2. Sutaupyti daugiau, kad į 8 tilpti neišeina. Nes variklis galingas, 114 kW. Vat. Ir todėl taip yra. Ir tai labai geras rezultatas, nes aš galvojau kažkur tai, nu gal 10 litrų, 9,5, čia labai gerai. Nes miestė jinai 11,5 kažkur tai, va, taip, tarp 11 ir 12, žiūrim, kai važinėsi. Gal truputį mažiau bus, gal čia be užmiesčio dabar vat, pratęsiu, nenumušinėsiu tų parametrų ir pasižiūrėsiu, kiek miestė. Gal tilpsim iš visi 10 litrų. Tai va, tai dabar paskaičiuojam, kiek tai pinigų kainavo. Reiškiasi, taip, imamės kalkuliatorių, reikia, čia atspindi kažkas. Reiškiasi, taip, reiškiasi 8,2 litrai, 82, perkeliam kablelį ir reikia padauginti iš 300, ne 300, padauginti iš 0,340. Lygų 27,988. Va tiek mes pinigų išleidom, litrų išleidom tai visai kelionį. Dabar šitą reikia sumą padauginti iš 1,2, reiškia po €20 kūrą aš pirkau. Rudenį dar pirkau, dabar truputį brangiau, €25, bet rudenį €20. Rudeninis kūras čia pas mane. Ir vat gaunasi 33,5 € išleidom šiai kelioniai. Nu, gana mažai. Galima sakyti, kad su elektrinė aš skaičiavau, nu aš ten irgi ne pagal faktą skaičiavau, taip į priekį įsivaizduodamas apytiksliai, kad buvo 43 € maždaug. Tai išeina, kad pigiau negu su elektrinė. Vat, bet su elektrinė tai pigiau tik tai pagal šitą, nu, kaip čia, pasikrovimą kolonėlėse. Todėl, kad jeigu skaičiuot bendrą amortizaciją mašinos, nu, metinė, tai elektrinė mašina, manau, kad vis tiek bus išlaikyti pigiau, jeigu neskaitant baterijos. Baterija labai brangu keisti, bet jeigu be jos, tai bus pigiau. Nes vis tiek nėra degimo variklio, nėra tepalų kažkokių tai ten. Nu, o taip, vat, toks vienkartinis važiavimas, be amortizacijos, grinai kūras,
tai yra dizelinė mašina pigiau, nes reikia ten krautis tose kolonėlėse. Jeigu kraunės elektra pas mus, tai 40 ant greito pakrovimo stotelės, tai 43-46 centai maždaug, kada duoda jau 50 kW iš karto pakrovimą. Jo, o kada tos mažesnės, ten būna 10 kW gal ar 6 kW, tai ten gali kelias valandas krautis, tai jos aišku pigesnės ten, po 3-6, po 28 centus, nu, bet tose nesikrausi, nes labai ilgai užims. Ant greitų, be abejo, 15-20 minučių ir, kaip sakant, pasikrovė ir važiuoja toliau. Bet tada kainuoja 3 kartus brangiau viskas, nes namie, jeigu krautis ir nuvažiuoti į Lenkiją apsipirkti, grįžti su vienu pakrovimu iš namų tik tai, užtektų ten 400 km, tai taip, naktinis tarifas, ten kokie 15 centų, tai labai apsimoka. Pasikroviai ir nuvažiavai, namo atvažiavai, vėl pasikroviai po 15, tai būtų 15 eurų tik tai. O tada būtų 2 kartus pigiau negu su dizeliu. O dabar gaunasi biškiai brangiau bus. Nu, plius minus vis tiek 40 eurų išleistume. Mes vasarą pabandysim eksperimentuoti, nepriklausomai kiek tai kainuos, nuvažiuoti su elektrinė mašina. Nu, vasarą, pavasarį, kada ten pažiūrėsim, kada šilti orai, nereikės kondicionierius, to pečiuko įjungti, šildyti mašiną, nes tai atima irgi, jeigu laukia minusinė temperatūra, -2, -5, nu kažkur 20 km panašiai, 20 dar daugiau gal. Jis paima vien kad sušildyti viduj. Po to, kai sušyla mašina, aišku, mažiau truputį. O vasarą nereikia šildyti ir pamatysime, kaip tai. Bet įmanoma, iki 200 km maždaug tokius atstumus galima čia su vienu pakrovimu važiuoti vasarą, nu, žiemą geriau. Geriau trumpesniais porą pakrovimų daryti, kad nesodintos baterijos iki 0. Tai va, porą trumpų pakrovimų, nu įmanoma. Jau jeigu važiuoti 300-400 km tokiais atstumais į vieną pusę ir atgal, jau neapsimoka, nes tai sugaiši visą dieną ten. Ir taip, čia gaustųsi elektrinę važiuoti, va, 3 valandas kelionė, plus, nu, suapvalinsim po pusę valandos, kraut 2 kartus, tai valanda, tai va, į vieną pusę 4 valandas. Atgal tiek pat 8, plus kokie tai apsipirkimai parduotuvai, dar kokias 3-4 valandas sugaišė, ir taip jau gaunasi 12 valandų. O jeigu važiuoti didesniais atstumais, tai ten nuo ryto iki išnaktų važiuosi. Tada neapsimoka, reikia mašiną kitą. Tai va, nu, manau, nu, mes į kaimą važiavom 185 km su 2 pakrovimais ir grįžom. Viskas gerai. Kaip sakant, normaliai. Nu, pigiau negu su dizeliu, nes mes krovėm dar paskui kaime. Ten vis tiek elektra pigesnė. Nakčiai. Todėl, kaip sakant, įmanomas variantas važinėti net ir su mažai su mažų kilometražų, tokia mašinėlė, kuri tinka tik mieste, įmanoma iki 200 km važiuoti užmiestį. Nu, jau didesnis kilometražas nelabai apsimoka pagal laiką. Tai va, tai šiam kartui tiek. Vienu žodžiu, kas nori pasižiūrėti apie smulkiau kainas, ką pirkom, nu, maždaug viską ten mes nerodysim, ką pirkom, bet pagrindinius produktus, jų kainas, kiek kainuoja, kokias nuolaidos, žiūrėkite Vitos dienoraštis, ten jinai smulkiai apie tai, kaip sakant, bobiškas kanalas, bobiškos ir visokios ten problemėlės. Tenai ten rodys, o aš daugiau už techninės pusės. Visiems ate.